Labadiena, gerbiami visaginiečiai. Apie šią savaitę kalbant, tokių esminių kažkokių pokyčių savivaldoje neižvelgčiau, tačiau buvo daug susitikimų ir prezidentūroje teko pirmadienį dalyvauti ir antradienį vėlgi Vilniuje kalbėjome su centrinės projektų agentūros atstovais, kaip geriau tos investicinius projektus, kaip greičiau juos vykdyti. Todėl veiklų tikrai buvo daug, tačiau kažkokių tokių esminių, kas tikrai įtakotų mūsų miesto gerovę, neišskirčiau, bet užtat gavau daug klausimų ir juos visus atsakysiu. Pirmas gautas klausimas, kodėl žmonės verčia renovuoti gyvenamosius daugiabučius namus? Juk sutikimas vykdyti investicinį planą reiškia ir pritarimą renovacijai. Na čia ne visai taip, kadangi sutikimas vykdyti investicinį planą tai yra tik pirmas žingsnis. Tai kada žmonės užsako investicinį planą, projektuotojai apžiūri patį namą, apžiūri butus, kiek padarytos investicijos į namo butą ir taip toliau ir suskaičiuoja galimus variantus, galimus renovacijos variantus ir pasako, kiek preliminariai galėtų tokia renovacija kainuoti. Tačiau po investicinio plano vis tiek žmonės sužinoja apie savo namą, apie savo butą, apie būsimas investicijas į renovaciją, turi dar kartą balsuoti, jau priimant sprendimą dėl pačios renovacijos. Taigi pritarimas investiciniam planui rengti yra tik pirmas žingsnis. Taip pat noriu dar informuoti valstybę žmonėms, kurie turi teisę į kompensavimą už šildymą, renovaciją, investicinius planus kompensuoja 100%. Tai reiškia, kad žmogus nemokėtų nei už renovaciją, nei už tą patį projektą. Todėl jam išreiškus valią prieš, manoma, kad toks žmogus nenori prisidėti prie valstybės gerovės ir nepalaiko šitos politikos ir jam nuimama kompensacija už šildymą. Pirmus metus 50%, antruosius metus visus 100%. Ir aš galiu tik apgailestauti, kad žmonės, nors ir matydami ir informaciją, kuri laikraščiuose skelbiama, ir aš jau esu sakęs ne vieną kartą, kad būkite atsargus, kada klausotės tų, kurie nežinodami arba siekdami tik tai savo populiarumo sako, kad nekreipkite dėmesio, viskas čia ir tai bus gerai, jūs dabar nukentėjote, nes paklausėte, nedalyvavote balsavime, ne visais atvejais, bet yra tikrai tokių. Balsavote prieš, dabar tenka mokėti už šildymą pilną kainą ir dar pasakysiu, jau dabar tie patys, kurie kažkada ragino nieko nedaryti, nieko čia jums nenutiks, dabar jie ragina, rašykite raštus merui, meras kažką išspręs. Aš galiu pasakyti vieną, kad tikrai visi paklausimai, kurie ateina pasirašyti, identifikuojami, jie bus nukreipti į tą pačią komisiją, kuri jau yra išnagrinėjusi jūsų prašymus. Ir niekas, ir tą, ką sakiau, taip ir matyt bus, kad vykdysim visada teisės aktus ir šiuo atveju įstatymą. Dar noriu pasakyti, kad gaunu didžiąją dalį laiškų, kuriuos gauname, jie yra nepasirašyti. Tai tokie nepasirašyti laiškai, jie nebus svarstomi, nes negalima identifikuoti, kas per žmogus prašo ir įsitikinti, ypač šiais laikais, kada tiek daug visokių sukčių, kad tai yra tikrai tas žmogus. Ir dar norėčiau pasakyti, kad būkite atsargus, kada teikite savo duomenis net ir tarybos nariams, nes kas ir kur, kaip gali pasinaudoti tais duomenimis, netgi sunku įsivaizduoti ir suprognozuoti. Todėl atsakymus jūs gausite, bet jeigu jie yra nepasirašyti, jie svarstomi
nebus. Kiek per mėnesį už paskolas moka renovuotų daugiabučių namų gyventojai? Na, čia yra skirtingai, kiekvienas būtas gali mokėti skirtingai ir taip toliau, kiekvienas namas tikrai mokės skirtingai, priklauso kokį renovacijos būdą žmonės pasirinko, kokias sistemas keitė ir taip toliau. Todėl visą tai galima sužinoti jau padarius investicinį projektą. Tai tada kiekvienas individualiai gauna preliminarią sumą, kiek tai galėtų kainuoti. Galiu pasakyti kelius pavyzdžius mūsų Visagine, tam tikrus namus. Tai Visagino gatvė 5, 36 kvadratinių metrų būtas moka 37 eurus už renovaciją. Tarkim, 50 kvadratinių metrų būtas moka 55 eurus. Festivalio gatvė 37 kvadratinių metrų būtas moka 16 eurų už renovaciją, 49 kvadratinių metrų būtas moka 28 eurus už renovaciją. Jaunystės gatvė 36 kvadratinių metrų 36 eurus, 67 kvadratinių metrų 68 eurus už renovaciją. Tai tokios apytikrės kainos. Ir kaip ir matosi iš mano minėtų namų, tai kaip Festivalio gatvė 10, jie jau pakankamai seniai pasidarė tą renovaciją ir kaina gerokai mažesnė nei tų namų, kurie jau neseniai pasidarė. Ir dėja, bet kainos kyla ir kuo ilgiau lauksime, kuo ilgiau nieko nedarysime, kainos dėja, bet kyla, jau nekalbant apie tai, kad ir vyriausybė tokias priemonės kaip kompensacijos nubraukimo, jos tik griežtins. Todėl yra tokia politika ir todėl jūs turite klausyti tų, kurie nemeluoja, o sako tiesiog tiesą. Vilniuje jau atidaryta atvira čiuožimo aikštelė. Ar šią žiemą bus paruošta čiuožimo aikštelė ir pas mus? Na, žinot, aš labai seniai svajoju apie tokią aikštelę, bet atsiranda tai vienos, tai kitos priežastys, dėl ko jie nepavyksta padaryti. Ir šiemet tikrai vėl darysim viską, ką galime, kad tokia aikštelė atsirastų. Ir aišku, ir vėl visokie niuansai, kaip ir Vilniuje įvykis, kada tokia aikštelėje žuvo vaikas, tai nepagerina tos situacijos ir vėl apsunkina mums priimti ir padaryti šitą sprendimą ir kad ta aikštelė atsirastų. Kada bus sutvarkyta teritorija aplink kalną, sporto ir vaikų aikštelė, šaligatvė ir apšvietimas? Tai priminsiu, kad kalnas dar neužbaigtas supilti, baigiamieji jau etapai, bet vis dar gruntas vežamas, todėl ir nepradėtos gerbūvio sistemos, tai šaligatviai, apšvietimas, stovėjimo aikštelės, vaikų žaidimo aikštelės, tačiau pirkimas jau pradėtas šitiems darbams ir pagal planą per 26 metus visi šitie infrastruktūros objektai atsiras. Kodėl nepaskelbus konkurso šiukšlių išvežimui? Tada šios paslaugos kaina sumažėtų. Na, sumažėtų ar nesumažėtų, aišku, parodytų tik tai konkursas, tačiau ir dabar, jeigu palygintume mūsų šiukšlių išvežimo kainas, jos yra vienos mažiausių mūsų regione. Sakau regione, nes nepatikrinau iš tikrųjų visos Lietuvos, tačiau jos tikrai ne kažkokios tai labai didelės. Todėl konkursą paskelbus jos sumažėtų arba atvirkščiai padidėtų, tai čia dar tik tai klausimas, bet reikia, priimant tokį sprendimą, reikia vertinti visus aspektus ir įvertinti ir tai, kad šiuo metu vežimą daro mūsų įmonė, tai yra mūsų gyventojai, turi darbo vietas, turi atlyginimą ir taip toliau. Jeigu ateis kažkas iš kitų savivaldybių ir pradės vežti, atitinkamai mes pateriosime darbo vietas, mūsų visaginiečiai praras atlyginimus. Nuo buvusio Ežerynas prekybos centro pastato sienų byra
Labradoro akmens plokštės. Kodėl savivaldybė neremontuoja šio pastato? Na, tikrai atsakinėjau į šitą klausimą jau ne vieną kartą ir tenka atsakyti tiesiog praeinant pro tą pastatą. Žmonės klausia, pastatas yra privatus, jis priklauso privatiems asmenims. Todėl savivaldybė neturi teisės daryti jokių investicijų į privačią nuosavybę. Esu kvietęs ne vieną kartą visus savininkus, kad vis dėlto pakviesti ir priversti sutvarkyti šitą sieną, tačiau niekaip savininkai tarpusavį nesutarė ir galų gale mes visi žiūrim į šitą baisią sieną, prie kurios prisidėti pati savivaldybė tiesiog pagal įstatymus negali. Ir nežinau, man lieka tik tai viena mintis, kad galų gale gal reikia tiesiog paskelbti tuos asmenis, kurie valdo šį pastatą ir pagėdinti tokiu būdu, kad tikrai pamatysite, kad yra tikrai žmonių, kurie labai gerbiami ir svarbus mūsų miesto gyventojai, tačiau visiškai nesistengia dėl miesto įvaizdžio, miesto grožio. Ar sporto centras gauna finansavimą įsigyti tinkamas sportinės uniformas vaikams, dalyvaujantiems Lietuvos, Europos ir pasaulio čempionatuose? Tai sporto centras finansuojamas lygiai tokiu pat principu, kaip ir visi kiti mūsų sporto klubai ir gauna panašiai tą vadinamą vaiko krepšelį tiek, kiek priklauso ir nieko jis nėra išskirtinis. Ir jeigu mūsų klubai tikrai susitvarkę ir gaudami tą patį finansavimą sugeba ir apauti ir aprengti vaikus ir tam užtenka lėšų, tai ir sporto centre nebejotinai jų turi užtekti. Ar darželiuose pavakariai bus pakeisti vakarienėmis, nepadidinant mokesčio? Tai tarybos sprendimo projektas buvo paruoštas kaip vienas, taip ir antras alternatyvus. Ir administracija laikosi tokios nuomonės, kad taryba turi suteikti teisę darželio bendruomenėms apsispręsti. Ten turi būti vaikas maitinamas vakarienė ar pavakariais, o nenurodinėti, kad privalote tik tai taip, o ne kitaip. Aš galvoju, kad tai yra teisingas sprendimas, kada bendruomenė su vadovybė darželio tėveliai išreiškia savo nuomonę ir apsisprendžia. Tarybos ir administracijos reikalas yra finansuoti pakankamai šią veiklą ir nustatyti lubas, iki kiek gali būti imamas mokestis iš tėvelių. Tai tokis tarybos sprendimas yra rengiamas ir greičiausia gruodžio mėnesį jau toks sprendimas bus teikiamas tarybai. Moteris iš gretimo namo mėto maistą iš savo balkono katėms ir paukščiams. Aplink namą mėtosi silkių likučiai ir ant langų paukščių išmatos. Kur turėčiau kreiptis? Tai kur kreiptis? Tikrai pats paprasčiausias būdas. Tai nei skambinti, nei dar kažko, tiesiog atsiųsti informaciją į rubriką Tvarkau miestą, kuris yra savivaldybės tinklapyje, arba skambinti specialistams administracijos galų gale tiesiog į pirmą langelį pateikti tokią informaciją. Tiesiog noriu dar ir dar kartą pasakyti, kad tokia veikla yra draudžiama ir baudžiama tokia veikla ir galima maitinti benamius gyvūnus tik tam tikrose nustatytose vietose, kurių pas mus yra mieste. Visa kitagi prašymas toks. Pateikite informaciją, kas tą daro, o jeigu dar turėsite ir nuotrauką, tai bus kaip įrodymas ir specialistai tikrai nubaus tą pažeidėją. Suprantu vieną, kad prie kiekvieno namo, prie kiekvieno lango po specialistą nepastatysim, todėl kreipiuosi pagalbos į jūs, gerbiami gyventojai, nes tvarka mieste didžiąja dalimi priklauso ir nuo jūsų.
Taigi, atsakiau į visus klausimus, dar savaitė buvo ypatinga ir tuo, kad šią savaitę vyko tarybos komitetai, juose buvo svarstomi būsimi taryboje klausimai, buvo užduodami klausimai ir administracijos darbuotojams ir ruošiamės tarybai, kur bus priimti sprendimai, jeigu sprendimai bus priimti apmastant, suprantant, apie ką eina kalba, viskas bus gerai.